Pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenime yra tikrovė. Ta tikrovė reikia pažinti, su jie reikia nesipykti ir tada mums gyvenime seksis optimaliai, kaip tik tai gali sektis. Darbas suteikia mums galimybę būti panašiam į mūsų kūrėją ir tai yra galimybė mums kurti naujus pasaulius. Tai yra, žmogus savo darbu gali sukurti, nu, kaip jie sako, tarsi pagimdyti naują pasaulį. Jeigu šalia pas tave yra žmonių, kurie vadovaujasi va štai tokių vertybių standartų, ne tik, kad jį apie tai kalba, bet ir iš tikrųjų elgiasi šitaip, o šalia yra tau, nu, tos kiti žmonės, nu, kurie, kaip sakant, pagal savo ten tą sistemą. Nu, vat įsivaizduokit dabar jūs, pabūkit žydo kailyje. Tai kurį jūs dabar norėsite matyti arčiau savęs? Vat iš čia atsiranda, nu, tokia žydų trauka vienas prie kito. Žodžiu, kad, vat, nu, branginimas savo tautiečių. Ta žmogus, galbūt, kol tu kalbėsi savo kvailystės, ta žmogus galbūt pasakytų kažkokią tai protingą mintį. Ir tu, kvailys, tada visą šitą dalyką prarasi amžiams.